Sveiki visi. Šį pusmetį scenos gidas pristatė jau tris atviros erdvės spektaklius. Šį kartą šelmiškai linksmas, bet tikrai nuobodžiauti neleisintis ketvirtasis atviros erdvės spektaklius Thanks God I'm Not an Artist. Pagrindinis tikslas turbūt buvo mūsų politinis angažuotumas meno kūrinio atžvilgiu. Meno kūriniais pat savaime, anot mūsų, tai, ką mes atstovaujam, yra labai vienišo šitam pasaulyje, jeigu jis egzistuoja tik pat savaime. 21 amžiuje, jeigu meno kūrinys neturi jokio politinio svorio, tai neturi būti politinė deklaracija, tai neturi būti kažkas tiesiogiai ir primityviai pasakyta, bet tai turi būti iš tam tikros, kas yra kalbama, turi būti kalbama iš tam tikros politinės perspektyvos. Labai iš daug perspektyvų galima žiūrėti šitą darbą, bet tos perspektyvos mūsų kūrėjų yra labai aiškiai apibrėžtos. Mes turime tas atviras struktūras, kurios žiūrovas atėjęs gali susidėlioti savo ritmų, savo dinamiką, iš savo išsilavinimo, sudėlioti tai, kas jam matosi. Bet viena pagrindinių ir viena stipriausių perspektyvų, kurią aš labiausiai stengiuosi jai suteikti daugiausia svorio, tai yra neoliberalistinės visuomenės didžiulės rinkos plėtimo klausimas. Tai vadinasi, aš teigiu, kad ir mūsų darbė yra labai daug kalbama apie tai, kad menininkas yra rinkos varomasis variklis. Tai yra pagrindinis rinkos variklis. Menininkas pasiūlo tam tikrą idėją, kuri yra sceninė, meninė ir atrodo niekuo nesusijusi su vartotojiškumu ir rinkos augimu. Bet marketingistai ir žmonės, kurie dirba tos darbus ir visa industrija, labai lengvai pagauna naujas idėjas, kurios yra sukuriamos menininkų ir tada jos yra pritaikomos. Ilgainiui jos yra puikiai parduodamos ir iš to yra, rinka yra tik plečiama ir vartotojai vartoja tik daugiau ir daugiau. Šiuo atveju mes sakom, kad ačiū Dievui, aš nesu menininkas, ačiū Dievui, aš nieko naujo nekuriu. Mes perdirbam idėjas, kurios jau yra. Tai kaip ekologijoje yra kažkas perdirbama iš seno į naują ir pritaikoma toliau gyventi. Tai mes bandom paimti senas idėjas ir sakyti, tai jau yra sukurta, tai jau yra padaryta. Kodėl mes bandom ieškoti iš alternatyvių dalykų, kad ieškoti alternatyvų šiuo atveju reiškia plėsti rinką ir kurti naują poreikį. Mes sakom, mums nereikia naujų poreikių, mes nebeturim naujų poreikių, mums užtenka tai, kas yra, ir pakankamai asketiškų požiūrių žiūrim į vartotojiškumą ir dėl to galima puikiausiai rengtis iš Humanos Adidas sportiniais kostiumais.